Juodosios keramikos gaminiai Lietuvoje yra žinomi nuo neolito laikų. Pirmame tūkstantmetyje Prūsijos ir Jotvos teritorijoje šia technologija buvo deginamos apeiginės laidojimo urnos. Lietuva yra viena iš nedaugelio šalių, kuri išsaugojo juodosios keramikos amatą. Dzūkijos kaimeliuose yra likę keletas meistrų, mokančių paprastą molį paversti juodos spalvos, metalo stiprumo ir gražaus skambesio kūriniais. Viena žymiausių juodosios keramikos meistrų yra dailininkė Teresė Jankauskaitė. Ne visi žino, kas toji juodoji keramika, iš kur jie atsirado. Ar tai yra šitų laikų menas, ar jos istorija yra labai labai sena? Iš tikrųjų, istorija yra labai labai sena, o aš susidomėjau, mačiau vieną podinę, bet matyt muziejuje. Ir spėjau, kad juodai, žodžiu, juoda keramika, kad išdegta, dar klausiau tų žmonių, kurie prižiūri, sako, taip, čia juoda keramika. Susidomėjau, nors gimus Žemaitijoje, augus Vilniuje, atvažiavau į Dzūkiją ir nuo 73 metų, kai baigiau dailės institutą, iki pačiol esu ten. Anksčiau atvažiuodavau, žiemą nebūdavau, nes šalta, dirbau pas vieną puodžių, pas Miką Miliauską, jis labai gražiai žiedė, buvo be galo įdomus žmogus, jumoro jausmą turėjo, kiek prisijuokdom. Ir atvažiuodavo keletą dailininkų, bet nei vienas taip nevažiuodavo kaip aš. Tai dar po poros metų, o ten, kaip pirmą kartą nuvažiavau, elektros nebuvo. Atvažiuoja daugiau dailininkų, sakykim, keturi. Ir maži langiukai, tai kas pirmas jau užsiema vietą prie langelio, kad lipdyt, nes laukia negali lipdyt. Molis džiūsta negerai. Tai mes tos grupelės buvo. Paskui susiradau kitą puodžių, jau žinojau, jis tuomet sirgo, bet jau ten buvo įvesta elektra. Ir tas puodžius, Stasys Mašala, prisimenė, kaip degė jo močiutė. Niekas tos juodos keramikos nežinojo. O keramikas Gytis Talmantas jau 71 metais ieškojo keramikinių šukių ir būtent rado Mašalų sodyboj. Tai būtent tie gabalėliai molio. Nu ir teiravosi, jis pradėjo degti ir daug ką ir pasilikau. Ir man nereikia jokių glazūrų, glazūruotus dega daugas. Tiesiog pasilikau ten miškuose. Tai reikia pagalvoti, jau kiek metų, nuo 73 metų. Anksčiau dar važiuodavau į Vilnių, būdavau, žiemą negali lipdyti, bet aš pas tą puodžių atvažiuodavau ir žiemą, leisdavo man savo virtuvėliai plukta asla, leisdavo lipdyti vakariais, eidavo miegot, paskui padėdavau jam išdegti, dar dvi draugės atvažiuodavo, viena mano grupės draugė jau išėjo Napilin, kita dar gyvena, bet juodos keramikos nedirba, bet mes kažkurį laiką važiuodavom trysę. Taigi ir smagu buvo, ir kažką dirbdavo. Žinau, kad puodžiaus atminimui, kai jam buvo 100 metų, Stasio Mašalas, aš Merkinėj suorganizavau parodą Stasio Mašalo atminimui. Ir mūsų darbai buvo ir Skirmantės, ir Sigutės, ir mano, ir Stasio Mašalo, ką turėjo nusipirkus. Jo gyvo nebuvo. Ir nuotraukos, kaip jisai degė, ką jis turėjo, žodžiu, buvo visa nedidelė galerija, ten kraštotyros galerija, buvo visa siena ir dar kita siena, buvo mūsų trijų ir Stasio Mašalos kūriniai. Tai tiesiog jo atminimui, jo garbiai. Ir dar anūkės atvažiavo, tai atvežė, kažkada buvo jis nufilmuotas televizijos, atvežė juostą ir dar rodė apie jį filmuką. Juodosios keramikos istorija yra sena, kada jį, nu, kurių
vaikų, jos istorija persideda. Reikia pagalvot, kad jau graikų vazos tos juoda figūrės dar, bet būtent jau merkiniai minima juodoji keramika 6 amžius prieš Kristų. Labai seniai. Ir paskui buvo užmiršta. Lietuvoje degė 18 amžiuje juoda keramika viską, bet paskui buvo užmiršta, atsirado glazūrų, žmonės nebedirbo, iš tikro tai labai sudėtingas procesas išdegimas. Jokių lentynų nieko nėra, vieną ant kito dedi, krauni, degi, pasiekė beveik 960 laipsnių, iki 1000 laipsnių, paskui jau mūsų molis nebepriema, jau jisai dulėja, kaip sakyt, sukempa, kaip koks duonos gabaliukas. Tai visą laiką turi žiūrėti iš akies, jokių termometrų, nieko nėra. Tiesiog patirtis viską žiūri iš akies. Po to dedi į paskutinę pakurą, kai pasiekia aukščiausią temperatūrą, dalį anglių išėmi, karštis begalinis ir dedi sakuotų malkų, dzūkai vadina smaliekais. Ir staigiai užkasi ir viršų, ir pakurą. Ir palieki keliom dienom atvėsti. Nes jeigu sekančią dieną, aš ir taip esu darius, labai karšta ištraukti. Geriausia palaikyti kokią savaitę, aš jau žinau, reikia neskubėti. Tada normaliai ištrauki, nekarštą, galėjau ir be pirštinių dirbti. O tai būna baisingas karštis. Degiau ir žiemą, vieną kartą žiemą degiau, tai tiesiog neįsivaizduojamas dalykas. Buvo 18 laipsnių šalčio ir reikėjo degti, kroviau tos kūrinius, taip jau buvo jau ir pakrauta ir viskas ir man padėjo, o ta močiutė, kurių sodybui aš buvau, jis pasikvietė, sako, būtina vaikelį, ko nors išgerkto samanės, kaip mes sakom. Ir aš jau viską pakroviau, viršų uždengiau degtais daiktais suskilusiais, kadangi taip liepsna pakyla ir vėl leidžiasi. Ir nebeatsimenu, užmiršau uždengti tą viršų skarda. Paskui galvoju, aš neuždengiau, jau buvo atsigulus, pavargus, nes pakrovimas sunkus dalykas ir dar vakare krauta tada, tuomet, kai tamsu, uždengiau, nes jeigu prisniksi vėl su tais darbais bus blogai. Ir dabar reikėjo iškrauti. Na ir ką? Aš iškraudinėjau, sakau, nežinia, kas čia bus, jeigu aš jau neatsimenu, kad neuždengiau, tai vadinasi, jau buvo blogai. Ir žinokit, pirmą kartą, kiek aš degus visą laiką, tai pirmą kartą nei vienas darbelis neįtrūkęs. O šiaip būna iki 18% brūko. Visi sveikutėliai. Tai nežinau, dievulis turbūt man ir padėjo. Taip pat būna tokių dalykų. O šiaip sudėtingas procesas. Degimas, o po to reikia per keletą vandenų nuplauti. Ir vat vežant į parodas ar ką, tai vėl aš, jeigu vasarą, sakykim, rudenį ar ką, tai aš visus kūrinius išnešu į kiemą. Visus nuplaunu nuo dulkių, nuo visko, kad jie būtų švarūs. Nes vis tiek juoda, aš jokių neturiu tenai kažkokių dėžių, kad nuolat laikyti, viskas yra atvirai lentynuose, taip pat visą šitą darau.